Komanda Lubrik. Braižant svarbus duomenų tikslumas. Vien tik stumdant žymeklį labai sunku tiksliai nurodyti koordinates, o kartais net neįmanoma. Ženklų kiekis po dešimtainio taško priskiriamas Lubrik sisteminiam kintamajam. Pavyzdžiui, dabar braižant liniją mes matome nurodomus 4 skaičius po kableliu. Bet kartais daug sparčiau parodomų ženklų kiekis po kableliu pakeičiamas iš komandų eilutės. Pavyzdžiui, komandų eilutėje Lubrik suvedame komandą Lubrik, paspaudžiame Enter. Matome, kad gali būti 4 skaičiai po kableliu ir šiuo atveju aš įrašysiu 0, paspaudžiu Enter ir tada bandome braižyti liniją. Nurodom pirmąjį tašką ir matom, kad eina sveikasis taškas, įvedu, sakykime, 200, spaudžiu Enter ir turime liniją. Pabaigiame ją brėžti, paspausdami Enter. Ir taip su komanda Lubrik, braižant, įvedant matmenis, matome tik sveikuosius skaičius arba tiek skaičių po kableliu, kiek nurodomi. 0, 1, 2, 3 arba 4 skaičius po kableliu.